Sveiki, kaip jau išmokstame groti gitarą, bet jau pagrindinius akordus tokius kaip AM, E, D, A, G, C, susidurim su pirmu iššūkiu, akordu F. Ir dažnai tai būna pirmas toks sudėtingas akordas ir mums jeigu užtenka, kad jį patruputį kažkaip tai įveikti, jeigu nepilna, su barre, tai bent jau per keturias stygas. Bet sekantis akordas, su kuriuo susidurim, tai dažniausiai būna BM. Ir mes truputį nusiviliam, kad vėl tas barre akordas ir negalėsim groti dainų ir tai sunku mokintis. Ir dažnai BM akordas draugauja su akordu D. Kada pamatėme, kad turėsime sugaišti truputį ir valandą ir kitą, kad sujungti šituos du akordus, sakysim akordą D ir BM, tai mums numušo ūpą ir mes taip šiek tiek pasimetė, kad vis dėlto gitara sunkus instrumentas ir netaip lengva su juo išmokti groti. Bet galima tai spręsti, nebūtinai iš karto mokytis tokį pilną solo BM akordą. Nes prisiminkime, kad akordą sudaro tik trys skirtingi garsai, o mes užgauname šiuo atveju šešis. Taigi trys garsus mes galime kol kas atidėti į šalį ir užgauti tik reikiamas trys natas, nes akordą BM sudaro trys natos, tai Si, Re ir Fa dies. Kodėl akordai kartais vadinasi BM, o kartais HM, aš paskui jums papasakosiu. Manau, pažiūrėję šitą video, jums tikrai padidės entuziazmas groti gitarą, dainuoti dainas ir kad tas BM akordas tai nėra toks sudėtingas iššūkis, kaip iš pradžio atrodo. Žinodami, kad BM akordas sudaro trys natos, tai yra Si, Re ir Fa dies, imsimam pirmos stygos antram skirsnį, nes ant ketvirtos stygos ketvirtam skirsnį užima natą Re, mes galėtume sugroti BM akordą. Bet jis nelabai patogus dešiniai rankai, nelabai gražiai skamba, nes šuolis labai didelis nuo Re, ketvirtos laisvos iki Fa, ant pirmos stygos antram skirsnį. Tai dar labiau norėdami supaprastinti, mes galim prispausti Fa natą, užgauti Si, bosę, panaudoti natą Re, bus šioks toks apvertimas, vadinamas akordos, bet garsai bus mums reikalingi. Si, Re, Fa dies. Taigi, kaip matote, BM akordas galime išgauti labai paprastai, prispausti tik pirmą stygą antram skirsnį. Bosę naudojom ketvirtą stygą ir pirmas dvi. Bet užgauti jį neužgaunant trečios stygos yra gana problematiška, ne? Nes mes jau negalime iš šitos stygos, nes trečia styga solinata mums viską sugadins šiuo atveju. Bet įmanomas variantas. Kitas variantas, kada mes užgaunam Si natą ant trečios stygos ketvirtam skirsnį, Re ant antros trečiam ir Fa dies ant pirmos stygos antram. Kaip aš vadinu tokie laipteliai, ar ne? Gaudami tik pirmas tris naktas, netgi galime ir ketvirtą, nes yra įeina į DM akordą, mes galime groti. Jau bus paprastesnis ir dainuoti, komponuoti mes galėsime. Jeigu norime dar truputuką sudėtingiau ir sodriau, kas skambėtų, mes prispaudžiame Fa natą pirmos stygos antrą, Re natą antros stygos trečią ir prispaudžiam Fa dies ir Si natas ketvirtam skirsnį, ketvirtą ir trečią stygą. Grojam visais keturiais pirštais. Gana jau pilnas akordas, netgi turėsim bosą. Ne? Nes ir Re priklauso natą ketvirtą laisvą ir prispausta ketvirtą stygą ketvirtam skirsnį, Fa dies priklauso šitam akordui. Taigi, šiuo atveju DM ir B. Tai galima groti taip. Galima groti. Galima su keturiais pirštais. Jeigu jūs jau šiek tiek grojat barą ir pirmą pirštą nebijote prispausti bent tris stygas, galima imti D akordą ne trim pirštais, bet dviem. Antram skirsnį prispausti barą, trečią ir pirmą stygas. Tada antrų pirštų pridedam antrą stygą trečiam skirsnį, turim D akordą ir tada dviem pirštais pridedam, gaunam B. Šiuo atveju sujungti akordus bus paprasčiau, bet D akordą imti su barą bus sudėtingiau. Tai taipgi yra su tuo BM akordu. Pats paprasčiausias variantas. Sudėtingesnis. Dar sudėtingesnis ir pilnai sodriai.
kodėl vadinasi šitas akordas B? Todėl, kad pagrindinė nata yra Si. O Si išvertus į raidę B. Tačiau yra ir standartas, daugiau naudojamas sovietinėse respublikose visuose, kilęs iš Vokietijos demokratinės respublikos, kada Si nata yra vadinama H raidė. Ir todėl šitie akordai taip pat dažnai vadinami mūsų tekste, vadinami H. Taigi šitie akordai B, M ir H, M yra vienas ir tas pats akordas. Bet jeigu dainoj sutiksite naudojamą akordą H, M ir šalia, pavyzdžiui, parašytas akordas B, M, tai kaip daryt? Ar groti tą patį? Ne. Kadangi toj pačioj dainoj paprastai naudojama ir vienas, ir kitas standartas. Ir tokiu atveju B, M bus jau pirmam skirsnį. H, M, B, M pagal vieną standartą. Pagal kitą dabar, kurį mes visą laiką naudojame, jau tokį europinį standartą, nebus B, M ir B, M. Pagal dabartinį europinį standartą, pagal dabartinį vakarietišką standartą, sina tai yra B raidė, ten naudojame B, M, o jeigu pažeminam pustoniu, B, B, M. Bet daug kur sutiksite, kad šitas akordas vadinamas H, M, o pažemintas B, M. Taigi taip yra su to BM akordu. Manau, kad dabar jums bus paprasčiau, kadangi galite naudoti pilną. Ir dar ką pamiršau pasakyti, kad jeigu pas jūs pirštai ilgi ir ypač nykštys, tai dažnai, pavyzdžiui, grodami ne pilną akordą, bosą galima prispausti su nykščiu. Man tai padaryti problematiška, kadangi mano pirštai trumpoki ir stori. Ir groju su klasikinė gitara, bet akustinės gitaros grifas yra siauresnis. Tokiu būdu išvengiama tų barai, netgi akordai kaip F. Prispaudžiama bosas su nykščiu. Arba D akordas, pavyzdžiui, žinot, kad D akordą grojant, mes šeštos stygos neužgaunam. Bet jeigu aš prispaudžiu, aš galėčiau naudoti tokį akordą. Ir YouTube turbūt galėtume matyti ne vieną kartą, kada nykštys gana aktyviai yra naudojamas spaudžiant akordas. Taigi priklausomai nuo jūsų rankų, jūs galbūt irgi galite naudoti ir aktyviau išnaudoti nykščių ir tokiu būdu bare jūs jau nevargins. Taip yra su to BM akordu. Taigi sėkmės. Jeigu nusprendėte išmokti groti gitarą ir patobulinti savo žinias, nuoroda apačia, pasinaudokite interaktyvią knygą, kur rasite daug jums naudingos ir tinkamai pateiktos tikiuosi informacijos.